Vidiniai dialogai arba kalbėjimas su savimi mums yra būdingas nuolatos, kadangi kasdien mums kyla begalė minčių, dalis jų gali būti naudingos, kita dalis mažiau naudingos, mažiau racionalios. Verta tada pagalvoti, kaip panaudoti tą vidinį dialogą, kad jis mums padėtų. Padėtų planuoti, padėtų priimti sprendimus, padėtų spręsti problemas. Tam, kad vidinis dialogas, kalbėjimas su savim būtų labiau naudingas negu žalingas, verta atkreipti dėmesį, kaip mes kalbame su savim. Ar nekaltiname savęs, ar neužduodame klausimo, kodėl man, ar jo metu ieškome sprendimo. Ieškoti sprendimo gali padėti žingsnis atgal. O žingsnį atgal mums gali padėti kalbėjimas su savim trečiu asmeniu. Jason Mosier atliktas tyrimas atskleidė, kad žmonės, kurie kalba su savim trečiu asmeniu, geba priimti racionalesnius sprendimus. Taip įvyksta dėl to, kad kai kalbame su savim per aš, labai įsitraukiame į savo problemą, į savo sunkumą ir sunkiau randame loginius sprendimus tai problemai spręsti. Kai kalbame su savim, lyg kalbėtume su trečiu asmeniu, kai naudojame ji, tada galime atsitraukti emociškai. Tai yra lyg kalbėjimasis su geriausiu draugu, kurio klausant galime išgirsti tuos momentus, į kuriuos verta atkreipti dėmesį, naudingiau juos sureaguojame. Kalbėjimas trečio asmenis sukuria psichologinį atstumą ir dėl to yra lengviau duoti patarimą sau. Įsiklausant į vidinį dialogą verta išgirsti, ką mums sako, kokias emocijas tuo metu pajaučiam, ar tai yra pyktis, ar tai yra nerimas, liūdesys. Verta atkreipti dėmesį, kad neigiami jausmai nėra faktai. Net jeigu jaučiu nerimą, net jeigu bijau, tai nereiškia, kad man gresia tikras labai realus pavojus. Šitus dalykus verta atskirti. Žinant, kad emocijos nedaro realios žalos, lengviau juos išgyvename. Jeigu nepavyksta nejausti nerimo, galime leisti jį išjausti. Kartais visai verta įsiklausyti, ką sako nerimas. Pabūti su juo, priimti jį kaip ateinančią bangą, su kuriuo galiu pabūti, išbūti ir kuri atslūks. Savo minčių ir jausmų stebėjimui gali padėti vizualizacija. Kaip minėjau, ateinanti banga ir nueinanti banga gali mums padėti išbūti tame diskomforte, žinant, kad realus pavojus negresia. Lygiai taip pat, kaip kalbėjimas trečių asmenių padeda įsižeminti, tai savo minčių verbalizavimas irgi gali būti be galo naudingas. Jeigu ne tik pagalvoju, ne tik išgirstu savo mintis, bet ir išsakau jas garsiai arba užsirašau, jos materializuojasi tam tikrą prasme ir tada vėl šiek tiek galiu atsitraukti emociškai, o tas atsitraukimas padeda priimti racionalesnius sprendimus arba pamatyti daugiau sprendimo variantų, sprendimo galimybių.